Labas rytas, šiandien rugpjūčio 9 diena, 899 karo diena. Rytas prasideda įdomiai, kol kas daug informacijos nėra, iš tikro visa istorija prasidėjo prieš 4 dienas, beveik 96 valandas. Dabar yra 6 valandas, tai beveik, nu sakykime, prieš 92 valandas, grubiai tariant, kada Ukrainos pajėgos kirto Rusijos federacijos sieną. Tai, sakykime, užpuolė Rusijos federaciją per Sudžą Sumų kryptyje. Tai pajudėjo Kursko kryptim. Kas įvyko, kodėl tai įvyko, tai turbūt operacija viena turbūt iš geriausių, kurias darė iki šios dienos. Neskaitant Charkovo, tai kažkas analogas Charkovo operacijai, galima sakyti tai, kad pliusų šiek tiek pasimokė iš visų prieš tai buvusių operacijų, sakykim, Charkovo operacija buvo netikėtumas. Charkovo Sumų, nes rusai buvo nepasiruošę tokiam variantui, ten pradėjo griūti jų gynybą. Tai vat lygiai panašiai atrodo ir šita situacija, šita operacija, bet vertinant iš kitos pusės, reikia žiūrėti tai, kad jinai buvo tikrai paruošta to, ko nebuvo per kontrpuolimą praeitų metų. Pirmas dalykas, eterė tyla. Apie niekas tikrai nieko nežinojo. Tikrai buvau pats prieš gerą mėnesį tenai, toj vietoj su tais pačiais opukais dirbom, susitikom ir visa kita. Stovėjo sava brigada. Aišku, jinai dabar yra kitoje kryptyje, su ta sava, tai yra su kuria dirbu. Tai, sakykime, brigada galėjo nežinot. Sopukai kaip ir galėjo. Tyla. Tikrai tyla, žmonės pažįsta nuo 14 metų. Daug dalykų yra padarytų ir gerų dalykų, tai va dėl to laikėsi tos tylos. Galbūt jie nežinojo, bet vadovybė aukštesnė tikrai žinojo. Sakėm, tvarkoja, tyla. Viskas tvarkoja, darosi. Toliau, sutelkti tiek pajėgumų, tyliai pritraukti, irgi reikia sugebėti. Padarė. Pliusas. Trečias, ko trūko būtent kontrpuolimo atveju, pritraukė prieš lėktuvinės sistemas. Va čia ir buvo jų privalumas. Pažiūrėkit, prasidėjo kontrpuolimas, iš pradžių pradėjo dirbti aviacija. Gavo smūgius, parodė, kad yra oro gynybos sistemos, aviacija atsitraukė. Viskas. Tai, ką įrodo, kad ukrainiečių oro gynybos sistemos, tos, kurios yra gautos, jos dirba. Ketvirta, judėjo ne tankai, o lengvieji pėstininkai, žvalgai. Žvalgai judėjo greitai, nesiveldami į mūšius, apeina pasipriešimo taškus, juda į priekį, koordinuoja ugnį, daro pasalas judantiems daliniams, naikina, į kovą stoja antras ešalonas, kaip sakant, pagrindinė smogiamoji jėga, smogiamieji daliniai. Viskas. Ką tai rodo? Prieš tai įrengtos gynybinės pozicijos pas rusus. Buvo? Buvo. Minų laukai, inžinierinės užtvaros. Buvo? Buvo. Nesuveikė. Čia dar kartą mūsų visiems kritikams apie inžinierinių užtvarų statymą iš anksto. Kaip ir sakau, jeigu ruošies operacijai, tu suplanuosi, kaip jas skirsti greitai. Jos net nesudirbo. Išleisti milijonai, milijardai. Ten ar rubliais 15 milijardų, ar eurais, bet vis tiek tai yra didelės sumos. Ką aš noriu pasakyti, kad investuota daug, rezultato nėra. Pažiūrėkim, kas dabar vyksta su mobiliuoju manevriniu karu. Rusai nesugeba stabdyti manevrinių padalinių. Jie gali stovėti linijoje, pozicinėje gynyboje, bet manevrinio karo šiai dienai jie nevaldo. Ukrainiečiai vėl parodė dar kartą, kad rusai nemoka kariauti su manevriniu karu. Tai ne jų doktrina. Ne jų doktrina ir šitoj vietoj manau, kad vėlgi, pritraukiant prie mūsų situacijos, reikia turėti mobiliasias priemonės, kai sako, minavimo priemonės, būtent distancinių būdų, kad galėtų minuoti, aišku, užtvaros kažkokios turi būti paruoštos, bet jos reikalingos tada, kada jau aiškiai pradeda nusistovėti linijos, kur kas juda ir kaip juda, tam, kad stabdyti. Bet ne iš karto. Jeigu jūs iš karto pastatėt, kai sakau, viskas yra suplanuojama ir perima. Tai dar kartą įrodė Sudžos kryptyje būtent šitie dalykai. Ką mes dar turime? Tai yra strateginis laimėjimas. Strateginis laimėjimas ukrainiečių. Pažiūrėkim. Nuo antro pasaulinio karo
dar nebuvo nei karto svetimos kariuomenės Rusijos teritorijoje. Nei karto. Ką tai sako? Putinas galėjo atiduoti Chersoną, atiduoti Zaporižės kryptį gali, Donecką, Luhanską, Krymą. Nu, jam sunku. Atsiprašau, bet jam sunku būtų Krymą atiduoti, bet gali. Ir nuo to niekas nepasikeis. Bet šiam momentui Rusijos teritorija yra svetimos respublikos kariuomenė. Ir jinai netėjo pasisveikinti labas rytas. Jinai kariauja Rusijos teritoriją. Va čia yra pagrindinis strateginis laimėjimas ukrainiečio. To, ko rusai niekados nesitikėjo, kad gali jų teritorijoje būti svetima kariuomenė. Jie padarė. Padarė. Ir tai kerta Rusijai, o tiksliau Putino galiai per reputaciją. Lygiai tas pats įvyko ir Jelcinui. Reputacija buvo jo sugadinta tada, kada čečienai laimėjo. Aišku, antram kare čečienai pralaimėjo, Putinas atėjo su savo išmoktom pamokom ir jie pralaimėjo. Bet reputacija Jelcino krito būtent po pirmo čečienijos karo, kada buvo pasirašyta taikos sutartis. Tai užtraukė nepagarbą būtent Rusijos piliečių. To Putinas ir bijo. Šiam momentui tai yra didelė panika. Pažiūrėsim, į ką tai įsivystys, pažiūrėsim, kas tai vyksta. Net jų vlogeriai Z kanalai transliuoja, kad pas juos yra bėda. Bėda. Kas už tai neša atsakomybę? Kodėl tai turi nešti? Niekas nežino. Atsakymų nėra. Tai, kaip ir sakau, strateginiai situacijoje ukrainiečiai šiai dienai laimė. Strateginis žingsnis geras padaryti. Aišku, kas toliau? Toliau įdomu. Įdomu čia vystysis. Koks taškas puolimo? Vėlgi yra klausimas. Visi, didžioji dauguma kalba apie Kurčiatovo miestą. Ten yra Kursko elektrinė, kurie aprūpina 15, pagal vienus šaltinius 15, pagal kitus 19 Rusijos regionų elektrą. Dujų paskirstimo stotis. Viskas tvarkoja. Ja dabar jau valdo, vakar išėjo nuotraukos patvirtinančios, kad ukrainiečiai ją tikrai valdo ir tenai yra. Gazpromas negali, kaip sakant, nuimti skaitliukų, kiek dujų perpumpavo į Europą. Čia irgi įdomi situacija. Antras dalykas – elektrinė. Ar ją puls ir valdys, ar tik tai padarys apsupimą ir valdys, kaip sakant, leis pasiduoti ir atsitraukti, nu pažiūrėsim, kokią taktiką, ką jie darys su tą elektrinę, ar apskritai judės link elektrinės. Elektrinė vienas iš dalykų, kurių gali būti, kad bus panaudota. Ir visa šita operacija iš tikrųjų yra tam, kad, manyčiau, turėti gerus derybinius svertus. Šiam momentui, kad pasaulis palaiko, tai tikrai, žiūrėkim, vakar žinutė vokiečiams buvo Bundestagui, man atrodo, buvo užklausta iš Rusijos pusės, užduota, kad vokiečių tankai važinėja po Rusiją, kaip tai įmanoma. Labai puikus diplomatinis atsakymas, vokiškų tankų nėra, tai ukrainiečių tankai. Vėlgi, ukrainiečių tenai nėra. Kol kas ukrainiečių generalinis štabas nieko nekomentuoja. Situacija neaiški, kas ten įėjo. Jų ten nėra. Kaip sakoma, žaidžia jų pačių kortomis. Va tai čia yra įdomiausia, kad jų pačių išbandytomis kortomis. Ir tai rusus dveja į tokią neviltį, į pyktį. Aš matau pats visus kanalus stebiukai, kuriuos yra smagu. Aišku, čečienai, gražuoliai pasiteisino gražiai, kodėl be pasipriešinimo pasitraukė. Paskui jau prasidėjo ten tokie, kaip sakau, atmaskės. Buvo toks pasakymas, kad mes stovėjome gynybinėse pozicijose, jie mūsų apėjo. Nu ir pagrindiniai padaliniai atstumė. Tai, įsivaizduokit, įrengi stacionarią poziciją ir dabar, nu, neįvyko mūšis, pamatė, kad jos apėjo, ką jie daro. Bėga. Nu, pabėgo čečienai, gražuoliai, tik tokui, tik tai tinkantis kadrai. Ten mačiau, ir su šokiais buvo Kurske, šaudimais į orą.
Tai va, tokia situacija yra. Dabar ką ant žemėlapio mes matom. Iš tikro, ant žemėlapio yra sudėtinga, kai tik atsidarinėju. Ir viena didelė bėda yra tai, kad kažkodėl tai Deep State Map'as yra išjungęs miestelių pavadinimus. Būtent Kursko kryptyje. Kodėl? Aš nežinau. Visur kitur miestelį yra, čia nėra. Tai galim pasižiūrėti trumpai, kas įvyko. Jeigu yra trys pagrindinės kryptis, tai yra viena iš pagrindinių krypčių nuo Sudžos. Taip, nuo Sudžos judama link Kursko. Tai yra viena kryptis. Antra kryptis turi būti, jeigu neklystų, Lygovo kryptimi. Ir trečia kryptis – Rilskas. Pagal pranešimus, ką mes dabar turime, tai pirmas dalykas – Lygovas evakuojasi, bent jau tai patvirtina pagal Vasintą, traukiasi, matėm, mašinų kolonas, visa kita. Rilske – puikiai sunaikinta kolona, čia yra vakar ryte ta informacija atėjo. Degė vakar Rilske kolona, gražiai. Greičiausiai ataką Heimers atidirbo, sakim, savo raketam, bet aš įsivaizduoju, kad tai sudirbo kasetiniai užtaisiai, puikiai sudirbo, tikrai gražiai. Aišku, Kirilsko jiem lieka irgi kažkas apie 30 km, jie kažkur va šitoj va vietoj randas, jeigu preliminariai paiešiu, kad įsivaizduotumėt, kaip tai atrodo. Lygove irgi panašus atstumas ir Liubimovka, vat, taip, mes turim šitą, vat apie šitą vietą jie kažkur buvo fiksuoti daliniai. Tai pažiūrėkim, ką mes turim. Aišku, šiandien turbūt greičiausiai jau turėsime kažkur tai ties Kurčiatovų, jeigu tikrai puls elektrinė, nes elektrinė yra šitoj vietoje. Tai kas yra, ką matome, tai matome, pagrindinės vietos yra užimtos, jau kontroliuojamos kažkas tai apie šitą vietą. Nu, čia netiksliai paišau, kad įsivaizduotume. Tai yra 350, jeigu aš neklystu, kvadratinių kilometrų, kuriuos kontroliuoja, o pagal paskutinius duomenis, sakim, tai vadinkim pilka zona, ten, kur žiūrėjai į priekį, apie 600 kilometrų, kvadratinių kilometrų jau kaip ir valdo, kontroliuoja, arba tose teritorijose vyksta kovos veiksmai. Tai, kaip pasakyt, artimiausių metų, manau, artimiausios paros parodys tikrus tikslus būtent šitos operacijos. Bet šitą operaciją padarė daug ką. Kai matom, pirmas dalykas, bendram karo fone sustojo, riboja, kaip sakant, neribojo, sustojo, sumažėjo karinių operacijų, būtent kovinių veiksmų Pakrovsko kryptyje, nukrito iki 28 susirėmimų per parą. Tas pats įvyko Česifjare. Toliau šiek tiek sumažėjo koviniai veiksmai Charkovo kryptyje, bei sumažėjo aviacinio antskrydžio. Operacija davė pliusų? Davė pliusų. Kiek tai ilgam? Pasižiūrėsim. Dar kartą parodė tą operaciją, kad Rusija neturi rezervų. Neturi rezervų, kurie gali operatyviai reaguoti į nestandartinę situaciją. Ta, ką padarė dabar ukrainiečiai. Tai primena tą pačią antro pasaulinio karo metu sovietų operaciją. Pankratijonas, man atrodo, jeigu aš neklystu, Minsko, kitaip aš sakau, operaciją, kur Žukovas organizavo, kai vokiečiams smogė į pačią silpniausią vietą, per pelkę pernešė artileriją. Tai va čia lygiai tas pats. Rusai, kai dabar sako, mes žinojom, mes matėm, bet Gerasimas nereagavo, sunku pasakyti. Kai sako, posėlė boja kulakaminį mahai. Tai va dabar prasideda, kad mes žinojom, bet čia nebuvo reakcijos. Nereikia. Jeigu žinot, kodėl nebuvo reakcijos, nesitikėjot. Reiškia, pripažinkit. Pralošė šitą partiją. Tai va šitoj vietoj, sakau, čia yra didelis laimėjimas. Bet į ką jis įsivystys, bus labai įdomu. Aišku, gerai, kad atitraukinėja padalinius, rezervus iš karštų taškų, karštų krypčių.
ten ateina 15 brigada, man atrodo, jeigu aš neklystu, iš Chassifjaro, jinai yra gerai apdaužyta, kaip rezervinė, padaryta iš savanorių. Toliau kitos brigados, pulkai pritraukiami, bet tai vėlgi, nėra jokių gynybinių pozicijų, neaišku, kur važiuoja, kaip važiuoja, kolonos puolamos, naikinamos. Šiai dienai tai yra didelis chaosas. Rusija kol kas Kursko kryptį, galima sakyti, pralašė. Jeigu išeis į Kurską, užims Kurską, pagarba, sakysiu, šį kartą pagarba. Ir sužais tą kortą, kurią, apie kurią mes kalbėjom, tai yra manevras, greitis, manevras, agresija. Tikrai bus didelė pagarba. Tai manau, kad tiek apie Kurską, ko krypti galima daug ras, manau, internete šiai dienai, nes internetas informaciniai srautai užkrauti tiek, kad wow, praktiškai gali žiūrėti visą dieną, skirtinga informacija, skirtingi pamąstymai, nes niekas nieko nežino, tai yra tyla. Tai visus ir pjauna, kai sakau, tyla labiausiai pjauna, bet taip ir turi daryti su operacijos. Taip daro amerikiečiai, pirmiausiai tyla, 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 tada duodi rezultato ataskaitą. Tai puikiai sudirbo, kai matome. Pažiūrėsim, tikrai pažiūrėsim, ką tas veiks. Aišku, toliau kalta į aerouostą, 300 km nuo sienos, gražuoliai. Ten buvo ir Tu-95, su 34, 35, Migai 31. Šiaip eina kalbos, kad buvo ir su 57 patys moderniausi rusų naikintuvai. Įdomu, bet esmė tame, kad toj bazėje buvo daug raketų, kabai ir visa kita. Tai praktiškai padarė gerą žingsnį. Tą naktį, prieš dvi naktis čia buvo operacija, vakar naktis. Tai tikrai atidirbo gražiai. Ten daug dronų skrido į tą kryptį, dirbo savo darbą, pasiekė rezultatą. Gaila, kad negauna raketų tokiam atstumui panaudoti. Jeigu ten būtų raketos, būtų žymiai efektyviau, manau, ir nuostoliai būtų žymiai, žymiai didesnė. Bet iš tų vaizdų, ką matėm, kaip dega, ten viskas pasaka, gražu. Gražuoliai, kaip aš sakau, tikrai užskaitau. Tai, ką padarė ukrainiečiai, galima užskaityti. Taip, dabar judam toliau link fronto linijos. Aišku, apie fronto liniją labai nedaug jau dabar informacijos, nes visi susikoncentravę ant Kursko krypties. Kai sakau, taip, ką mes turime... Pamiršau padėkoti visiems, kas stebit kanalą, spaudžiat like, mėgti... Rašot komentarus, kai kas sąmoningus, kai kas nesąmoningus, ten yra visokių, ten mačiau, man patiko vatnikai, ką jūs dabar pasakysit į šitą situaciją, kaip čia rusai laimė, kaip ukrainiečiai jau pralaimėjo karą. Sakau, palaukit, karas pralaimimas tada, kada yra paskelbimas paliaubos ir pasirašoma pralaimėjimo sutartį. Šiai dienai to nėra. Ukraina neiškėlė baltos vėliavos. Nėra jokios panikos, viskas mąstoma blaiviai. Taip, žmonių trūksta, mes visi pripažįstam, jie patys pripažįsta, trūksta rezervo. Jeigu jie turėtų rezervus, šitoj kryptyje būtų dar didesnis spurtas, bet ir to yra geras spurtas. Jeigu aš neklystu, netgi dar antras ešelonas nėra aktyvuotas šitoje kryptyje. Tai ką rodo? Rodo ukrainiečių profesionalumą. Taip, galim pasižiūrėti, ką mes čia turim ant žemėlapio dabar. Matau šiokį tokį gal ir nedidelį pasikeitimą. Lubokoje kryptyje, čia na, jeigu neklysto, ar atkovojo rusai, reiktų pasižiūrėti per kelią. Jo, kai matom, rusai Lubokoje kryptyje padarė kontrpuolimą, apie kurį kažkaip tai buvo nutilėta, tikrai buvo netkreiptas dėmesys prieš 3 dienas, tai praktiškai įvyko tom pačiom dienom kaip ir ukrainiečių kontrpuolimas Kursko kryptyje, tai čia atsikovojo keletą teritorijų, kur buvo nebloga plazdarmiuką pasidarė Lubokoje kryptyje, bet teko atsitraukti. Visa kita yra situacija be pakitimų, iniciatyva kol kas nei vienoje, nei kitoj pusėje, rusai perėjo į gynybą ir ukrainiečiai lygiai taip pat stovėjo gynybinėse pozicijose. Taip, jeigu judant toliau link Vovšiansko, situacija įtempta, aišku, lieka
turbūt didžiausia šitoje vietoje. Bandoma vis dėlto ugnies priemonėmis kontroliuoti prieigas gamyklos ir neleisti išeiti ten esantiems vadiniams. Ir taip pat neleisti jiems aplūti. Reiškia, čia tiesiog vyksta mūšiai. Aišku, didžiausios kovos buvo šitoje vietoje, bet šiai dienai, kai matom, biški aprimusios yra. Ukrainiečiai irgi bando kažkiek reorganizuoti savo pajėgas ir toliau planuotis kitas operacijas. Šiam momentui situacija yra be pakeitimų, nei vienoje, nei kitoje pusėje kažkokių didelių laimėjimų nėra. Tai yra taktiniai laimėjimai, tai vienos pozicijos perimas, vienos gatvelės perimas, vieno pastato perimas, iš vienų rankų eina į vienas, iš vienų į kitas ir taip toliau. Tai reiškia, čia didelio pakeitimo nėra. Toliau mes judame link Sinkivkos, žiūrim, ką čia turim. Sinkivkos Kupiansko kryptyje Kupianską vuzlevoja, tai yra tikslas Kupianską vuzlevoja. Kai matėm, metus laiko praktiškai bandė Sinkivką atakuoti stačia galva, bet kol kas jiems nieko nepavyko. Teko šiek tiek eiti link Jehidnė, Kislivka, šiek tiek buvo prasiveržimų, bet šiai dienai čia yra stabili situacija. Nu į Pišenę pabandė, prasilaužė, padarė tokį pleištą ir sustojo. Šiai dienai Rusijos operacijos įstrigo. Iš čia, aišku, kaip žinom, viską permesnė nemažo dalinius link Kursko. Tai čia dar situacija gali keistis. Toliau mes turime situaciją Terni Jampolivka Torske. Čia ukrainiečiai atsikovojo šiokį tokį plasdarmėlį pasidarė, perėjo kontrpuolimą buvo ir sustojo. Situacija, galima sakyti, rami kaip ir Srebrenska ir Lisnyčisto. Toliau, turbūt didžiausia pakeitimai vyksta šitoje vietoje. Rusijai pakeitė savo puolimo kryptį iš Bilohorovkos Zolotarivkos į Vimką, galima sakyti, kad eiti link Siversko. Čia yra geležinkelis link Siversko ir tokia mintis yra. Visur pasiteisino judėjimas link Siversko. Tai vat matom, čia dabar kovos vyksta Vimkuose labiau nei Bilohirovkoje. Bilohirovkoje vėlgi čia bando ties karjerų daryti savo operacijas, bet kol kas situacija yra be pakitimų. Taip, toliau mes judam žemyn. Tai yra Chasiv Yar, vienas iš karščiausių taškų. Čia situacija, galima sakyti, buvo stabilizuota. Ukrainiečiai stabilizavo tai, kas buvo prasiveržę į priekį, perėję kanalą, daliniai buvo atmušti, neleisti jiems atsistirdinti ir šiai dienai yra linija išrikiuota lygiai grečiai kanalui. Kanalas yra sąlyčio linija nulis. Tokia va situacija yra Chasiv Yar. Šiai dienai, kaip ir sakau, yra daliniai, kai kurie atitraukti rezervai link Kursko, tai yra patvirtinta. Ir tai tikrai nesudaro rusams pasitikėjimo judėti į priekį. Sakau, situacija dabar yra jiems katastrofiška, tai yra didelė panika, kaip toliau daryti, kaip toliau kovoti. Aišku, judam tolin, jeigu judam tolin, tai mes turėsim taip Torskas, Toreckas ir Niujorkas. Kai matom, rusai atidarė stipresnius mūšius, padarė ties, kai matot, Niujorko kryptyje kairiajam flange, bando išplėsti flangą, kuris sakiau, kad galima būtų pjauti. Šiai dienai jie plečia flangą ir prasiveržia link mirties ir gyvybės kelio, galima sakyti čianai. Čia šitas logistinis kelias bus tuoj okupuotas, jiems reikia išeiti ant kelio ir judėti link taip pat Konstantinovkos. Tai yra sujungti Niujorko plasdarmą, aš manau, kad Kalinovoje vat, šitą vat plasdarmą jie bandys lygiai taip pat apjunginėti ir sujunginėti. Neskaitant, kad tikslas yra iš Niujorko judėti link šitos vietos ir čia atkirsti ukrainiečių pajėgas čia. Tai situacija artimiausių momentų, manau, kad vystysis tokiu
planų, bet vėlgi, kai sakau, situacija gali keistis, kai matom, atsirado naujas frontas, nauja situacija, Kurskas, kur kas nesako, kad negali sireiti dar kažkurioje vietoje rasti silpną vietą ir lygiai tas pats išsivystyti. Rusai nemoka, kol kas ir neturi rezervų, kaip su tuo kovoti. Ukrainiečiai davė toj vietoj per snapą, gerai davė. Kol kas sakau, yra vat, pralošta šita teritorija ir plešimas plasdarmas. Aleksandro Dripolis, aišku, čia darosi nedėkinga situacija, jeigu šitoj vietoj pradės plėstis link kelio, bus daug bėdų. Turės ukrainiečiai labai stipriai galvoti apie gynybą, kur prioritetą sudėti, ar gintis šenai, ar bandyti atlaikyti šitą plėštą dabar jau gamas kitų ukrainiečių plasdarmiuką. Taip. Jeigu judant toliau, mes turime Pakrovską. Oi. Čia irgi situacija yra nedėkinga, kai matom. Taip, nuo šeštos dienos žiūrim, ką mes turim. Situacija tokia, kad didelių pakitimų nėra, kai matom. Čia yra šiokių tokių prasiveržimų, kai matot. Jie vis dėlto plečia plasdarmą, juda, kaip ir minėjau, niekas nesikeičia jų iki šiol bandytą taktiką. Geležinkelį nuo Čeretino, Progresas, Želanija. Dabar einam link Novgorodivkos, bet kad nedaryti greito pleišto, jį tiesiog praplėsdinėja. Tai yra Grodivkos kryptyje ir bandys, aišku, link Novoželanija, Komišivka. Aišku, kitas dalykas, judėjimas iš Novoselivka Pirša link Karlivkos, nes Karlivkos kryptis su šita turėtų sujunginėti. Arba kitas variantas, kad bandys nuo Želanijos išeiti į šitą kelią, Michailivką, ir tokiu būdu bandyti atkirsti šitos padalinius esančius šenai. Tokiu būdu. Tai vaizdas piešis toksai. Aišku, toliau yra Pakrovsko kryptis ir žiūrėsim, kas bus toliau. Čia šiai dienai operacijos sustojo, tikrai su aprimo, tai tiksliau puolimas Kursko kryptie davė savo pliusų. Kaip ir minėjau, Krasnogorivkoj irgi tas pats, aktyvus veiksmai vyksta, bet jie vyksta link Aleksandropilio, link šitą kryptį, ne mažiau į kitą pusę upelio. Toj pusėje upelio yra įsidėšęs Ukrainos pajėgos, puikiai valdo gynybą ir, kaip sakant, neleidžia priešų judėti uždarinėti vėlgi to pačio pleišto Nevelskė link, neleidžia judėti link Karlivkos. Kai matom, rašistai čia turi daug iniciatyvų, kur judėti, kaip judėti ukrainiečiams tikrai yra sudėtinga. Neneiksiu, šioje situacijoje tikrai darosi jiems sudėtinga ir matysim. Marinkos kryptyje situacija yra link Urachovo kol kas įstrigusi be pakitimų. Čia, kai buvo kažkurį laiką aktyvus veiksmai, tai dabar jie yra aprimę. Aišku, Vugledaro kryptyje aktyvuojasi pajėgos, ypač Vremenskį vystup, kaip vadinamas, iškišimas. Tai čia rašistai bando judėti Makarivkos kryptyje ir tokiu būdu išeiti į Blagodatnoje link Velyko Novosilivką. Bet kol kas, sakau, situacija čia tik tai taktinės, kažkurios taktiniai pasikeitimai, kurių net Deep State Map'as nefiksuoja. Kai matom, situacija tikrai yra, nėra labai tokia prasta bendram vaizde, bet tikrai yra sudėtinga. Tas pats yra botinės kryptyje. Veiksmai vyksta aktyvus, stiprus artileriniai apšaudimai, bet iniciatyvos tikrai neturi šiai dienai rusai jokios. Aišku, čia taip pat jaučiasi, kad aviacija yra sustabdyta, nėra tiek daug kabų metoma, kas buvo anksčiau, tai yra gerai.
Blogai tai, kad rusai vakar lygiai taip pat, nežinom, ar, kaip sakoma, paskutinis atodusis mesti ant prekybos centro Donecko kryptyje bomba, nežinau, ar tai yra kariška, ten, kur civiliai, bet jis buvo mesta, ten 10 žuvusių, jeigu neklysta, apie 32 sužeisti. Tokia va situacija šiai dienai fronto linijoje, Kursko kryptyje, kai aš sakau, įdomiai viskas vystosi. Manau, kad labiau viskas išaiškės pirmadienį, antradienį, sakyčiau, po geros savaitės, tai yra trečiadienį, matysime realų vaizdą ir ką aš to norėjau turėti. Aišku, būtų smagu, kad čia ukrainiečiai išvystytų savo kažkokį tai planą, puolimą, bet aišku, daug pajėgų neturi, tai čia riboto veiksmo bus puolimas. Aš vadinau reidu, dar ir dabar galėčiau pasakyti, kad tai yra reidas, bet kai matom, jie net jau dabar įsirenginėjo pozicijas, įsitvirtinėjo, reiškia, tos vietovės tikrai lengvai rašistams netiduos, taip kaip prieš tai buvusiose reido operacijose, kurias vykdė RDK, Rusų legionas, ten buvo čečienai prisijungę, čečienų batalionas, tai vat čia jau darosi labai labai rimti veiksmai, pasižiūrėsim. Tai dar kartą jums dėkui, kad stebit kanalą, palaikot, remiat finansiškai, tai yra per Contribee, taip pat palaikymais komentarais, kai sakau dar kartą visiems matnikams dėkui už palaikymą, nieks manęs nežiūri, niekam neįdomu, bet kažkaip tai matau peržiūras vis auga, tai yra labai gerai, tai turbūt dar kartą visiems, kas prisijungėt naujieji, nepamirškit spaust like, dalintis ir komentuoti. Dėkui!